dites-moi d'où il vient. Enfin, je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Où t'es papa, où t'es? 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 Quoi, qu'on y croit ou pas, y aura bien un jour où on n'y croira plus. Un jour ou l'autre, on sera tous papa et d'un jour à l'autre, on aura disparu. Serons-nous détestables? Serons-nous admirables? Des géniteurs ou des génies? Dites-nous qui donne naissance aux irresponsables? Hein? Dites-nous qui? Tiens, tout le monde sait comment on fait des bébés, mais personne sait comment on fait des papas. Monsieur, je sais tout, on aurait hérité, c'est ça. Faut le sucer de son pouce ou quoi? Dites-nous où c'est caché, ça doit faire au moins 1000 fois qu'on a bouffé nos doigts. Hey! Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Kaip jautiesi, kaip to pačiai atrodo, ar gerai pasirodėjai? Galėjau geriau. Galėjai geriau? O kas galėjo būti geriau? Kaip? Kas galėjo būti geriau? Reikėjo išmokti per šokį kvepuoti. Pavargau ant galo. Aha, pas tave ant galo kažkaip tai gavosi. Priedo, man labai patinka tavo greičiai. Tu labai esi tokia jau labai bistra, reiškia greita. Staigi, jūsų judesiai yra puikiai skubus, jūsų rankų judesiai yra puikus. Aš matyčiau daug tobulėjimo galimybių footwork'e. Kojos galėjo būti greitesnės ir įmintresnės. Ir buvo labai daug to paties per tą patį. Aš nežinau, ką aš darysiu su šituo pasirodymu. Marijonai. Jūs nesvietiškai smagu žiūrėti ir man nesvietiškai geras pasirodymas. Jo, gale matėsi, kad pritrūko šiek tiek benzino, bet pati aistra, su kuria jūs tai darot, noras, jėga, užsivedimas yra absoliučiai wow ir man atrodo, čia tik tai techniniai glūdinimo dalykai, kurie padarys jūs absoliučiai puikia tobulą šokėją. Ačiū jums labai. Bet aš irgi leisiu sau labai atsargiai, bet tiesiog atkreipti jūsų dėmesį į tai, kad gal verta truputį padirbėti ties tiesiog pasirodymo dramaturgiją. Kad nebūtų tokio jausmo, kaip Justinui kilo, kad mes žiūrim į tą patį per tą patį. Neįmanoma nejausti jėgos to, kad jūs esat labai įdomi, pritraukianti žvilgsnį, kad nuo jūsų neįmanoma atitraukti akių ir aišku, kad valdot kūną ir... Sakykime, ar išpildysim svajonę ar ne, Justinai? Taip ar ne? Taip. Justinai. Taip ar ne? Jo. Justinai. Good. Tikrai, su visa pagarba, bet aš... Justinai. Tai pataisykite tada mane, jeigu aš klystu, bet ne. Tai nepataisomas, kaip... Ramiai. Dar ne viskas prarasta. Aš tai aišku sakau, kad taip. Taip aš ir bijojau, kad
ten, kur nesijaučiu suprantanti 100%, teks spręsti. Bet, ką čia suprasti? Čia tu jutai širdimi. Palauk, man neramu. Tau. Bet aš nematau iš tikrųjų nei vienos rimtos priežasties, kodėl aš turėčiau sakyti ne, todėl sakau taip. Yeah! Fair enough. Ačiū labai.